다른 대수비에게 훅훅! 그래. Matot, čia ir yra iliuzija, atrodo, kad aš žinau, ką aš darau. Vokas negalės. Svai. Nesijaudink, viskas gerai, kas priims. Tikriausiai. Dėkit ten, kur aš tikrai nepaimčiau. Į galinę kišenę. Jeigu čia viso gotų kalanės, tai čia... Viena korta ir tai yra Gretos kortas su jos parašu!